Sveiki, tikiuosi mane girdit, nes truputį vėjuota. Šiandien mes atvažiavom į Kalvarijos zoologijos sodą ir eisim, pabandysim pavloginti, parodysim, kas čia gero yra ir nusipirkom bilietą pasifotografuoti su baltuoju tigru, gal ne baltuoju, nežinau. Tai va, ir eisim, žiūrėsim, bandysim. Tai va, einam pasižiūrėti ir kol kas matom būtent. O čia yra užiukai. Krepės užiai. Jūs labai nekvepit. Nu, bet jau... O čia mažiukas lėlikas. Ai, ne. Nori paglostyti? Aš mes svetai nevaldavo, man šito sekcija labai sekcija spindelė patinka. Sveiki, kaip matėt, buvom sveiki, su rudens pradžiais ir kaip matėt, nežinau, ar matėt, kai dėsiu, buvom Ikėjoje, pradėjo filmuoti, bet po to pamiršau. Tai galėjau akiniai aptaplioti. Buvom Ikėjoje ir žodžiu, ne tik Ikėjoje, apsipirkom šitą ir dabar grįžom, noriu greit galvoju parodysiu, tai pirmiausia, ir mano mažas labai susinervavo, labai verkė, tai čia bus triukšmo, tai žodžiu, pirmiausia buvom Lidlė, nusipirkom, bet jie kokie šiandien, čia maistas, pagrindė, bet bus ir ne maistas, špinatai, kažką darysiu, nežinau ką, tada vaikam kojinių, savo kojinių, tokių fainų susiai pasirodė, kažkokių čipsų vyras paėmė, niekada tokių nevargėm, bet kad bus susiai įdomu, su žemės riešutais. Tada du maišeliai hamburgerių, bandelių, šiandien darysiu naminius
šitus kaip tai mėsainius. Tai va tiesiog vandeliu, kadangi nekepu, išsikepu tik tuos mėsą savo naudojant, ten visokios daržovės, o bandelių man nesigauna taip skaniai, taip pat nusipirkom. Tada paimu pievagrybių, irgi nežinau dar ką darysiu. Aisbergas. Gal reikės kažkokį sausainį, aš kaip supratau, jie kažkas panašaus į Oreo yra. Pagal išvaizdą, gal ir pagal skonį tai paragausiu. Tada kitas dalykas, toksai plaukų lakas. Labai nepatogu. Plaukų lakas, toks mažas dydis. Seniai ieškojau, kad čia šnakinis padažas, mes retai naudojam, bet kartais reikia visai fainu. Dar šito neregausiu, tada paėmėm tiesiog dišos kažkokios. Tai maisto produktų tiek, dabar kada buvom dar Ikėjo, kaip sakiau, tai nupirkom tokį labai fainą dalyką, kadangi mažajame darželį reikės, tai tiesiog nupirkom, žiūrėsim, galim pavyks su juo draugauti. Tada paėmėm 6 lėkštės štai tokias, nes pas mūsų tokių lėkščių buvo, iš tikrųjų dabar kažkas yra lėkščių daužimo metas namuose ir būtent tokių liko dar tų gilių, o šitų lėkščių visiškai neliko, na, 2 liko. O valgyti iš kažko reikia, tai tiesiog paėmėm čia jom, nežinau, ar akcija buvo, ar ne akcija, 49 centai, bet esmė, kad tiesiog, iš pradžių galvoju, ten tokios gražios, paraitimas, aš ten jau tokia sėdėjau ir stovėjau kliau ir tirpau prie jų, bet jis kino 2,50 € man atrodo ir galvoju, nu dabar su dabartiniu daužimo etapu, tai po mėnesio, jeigu pirkti vėl naujas, nu biškiai neekonomiška. Tai žodžiu, paėmėm tokias. Tada paėmiau tokių šaldymo maišelių su uždarymu tuo. Žodžiu, viena mergaitė parodė, kaip faršą šaldyti, kad taip išplojus į tuberį irgi beje, kurią žiūriu, tai tiesiog prasme išplojam ir tiesiog labai gerai, paskui lengvai greitai atsišaldo faršas ir labai patogu. Tai vat būtent tam galvoju ir pabandysiu. Kas dar? Tada paėmėm tokius plastikinius, kaip sakyti, plastikinių lėkštičių. Galvotų, čia jų yra, man atrodo, jo, 6. Ir čia rinkinukas šaukštų šakučių peilių irgi tokį. Iš tikrųjų, ką mes jūs ėmėm, kartais kažkur važiuojam į kelionę, kažkur tiesiog piknikiukas ar kažkas, tai prisireikia tokių. Labai nemėgsime kartinių tų, nu, tiesiog netiršti gamtos, tai paėmėm tokius, kad būtų patogiau. Ir paskutinė vieta, kur mes buvom, iš tikrųjų, tai nebuvo pati pirma, kur mes buvom. Tai buvo batų kalnas. Ir mažajam reikėjo batų, būtent į grupę į darželį, tai jau paėmėjau štai tokias basutės. Čia, kaip suprantu, viduje yra oda. Nu, ne tik suprantu, bet ir yra parašyta, kad viduje yra oda. Čia, nu, žodžiu, norėjau kažko tokio, kad būtų priekis uždaras šiek tiek ir kulnas. Ir jo dydžio čia yra 23 dydis. Labai keistai, ten yra su dydžiais vieni batai, bet kitus nupirko 20. Bet labai nepatogiai sėdžiu. Šitie 25 dydžių, šitie 23. Ir taip žiūrint, nu, yra realiai yra identiški. Tai šitais va tokie labai faini. Labai faini tokie jau vėsesnė biškė oram aukštesnių, nes jis nieko neturėjo aukštesnių. Viską išaugo tiksliau nuo pavasario aukštesnių auliukų. Ir žodžiu, va tokie va bus grinai grupė vaikščioti. Tai va, ir kas dar, aš nežinau, ar aš pakankamai aiškiai kalbu, nes man vakar išrodė protinį dantį ir dalykas tame, kad aš kalbu apšaldytas, sugebėjau žandą iš vidos susikramtyti ir man dabar labai labai skauda ir kalbant netgi labai labai skauda. Tai va, aš dabar kalbau ir man skauda koja ir kokias bėgau. Ate, gražaus rudens.